Visi čia žinojo, kad Vytenis nestabilus. Sunkus vaikas. Kam iš jį atvažiavot? Apsižiūrėt. Ko? Kairį. Nu, dėp susijusiu su matiniu žudimu. Kiti laikai buvo? Prieš 4 metus. Noriu atkeršyti už savo brolį, čia normalu, tai? Palauk. Man tikrai reikia pasišnekėti su savimi. Atsiprašė, perduok, kad jūs pizdintumėt iš šiandien, nesąmonė čia neklausinėt. Rankos visos buvo nubrozdintos nuo vynų lašinė. Iš visų jėgų įsikibęs bandė perlipti, bet kojas buvo sulaužyta. Čia. Uždaryk. Tu durnas? Uždaryk, sakau.